Alfas Ivanauskas dovanoja jums elektroninę vasaros knygą ir kviečia į iškylą. Joje daugiau nei 100 receptų ir patarimų. Kiekvienas atrasite įdomiausius derinius bei skaniausius receptus, kurie taps jūsų iškylos hitais. Vartykite šią knygą visiškai nemokamai ir dalinkitės ją su draugais. www.vmgonline.lt Bičiuliai, šį joninių savaitę yra ypatinga tuo, kad visi kažkas tai atostogauja, kažkas tai išbando naują patiekalą, tai šiandien šaltibarščių diena. Tai jeigu norite kažkokio kitoniškų šaltibarščių, kitokių, tai šiandien parodysiu, kokį ingredientą reikia panaudoti, kad jie būtų dar tokie gaivesni ir smagesni. Tai dėmesio, kokių ingredientų jam reikės. Bičiuliai, ir nesvarbu, kokia bus joninių diena arba naktis, bet ją ypatingą galima padaryti tuo atveju, jeigu paruošite kažkokius skanesnius šaltibarščius negu įprasta. Ir šiandien šaltibarščiam aš panaudosiu, žinot ką, ogi obolius. Visą laiką galvoju, oboliai ir šaltibarščiai gali derėti ar ne, bet kai paragavau, supratau, kad kodėl mes lietuviai niekada nepanaudojam į šaltibarščius būtent obolį. Tai šiandien tą ir padarysiu. Ir šaltibarščiai bus pusiau sumalti, pusiau tokie ir tiršti, ir mes įdėsime dar pjaustytų agurkų juos, tai kaip ir įprasti, kaip ir neįprasti. Tai netuščia žodžiaujant, žiūrėkite dabar, ką aš darysiu ir patkartokite savo namuose. Taip, tai pradedam nuo visų ingredientų, kuriuos mes sudėsime į kokteilinį ir sutrinsime. Tai dalį agurko aš dedu į kokteilinę, tai supjaustom jį tiesiog smulkiau, o kitą dalį supjaustysiu šiaudeliais arba galite sutarkuoti per tarką. Bet man skaniau tada, kada tu tą agurką būtent jauti. Nors esu daręs įvairiausių šaltibarščių, tai vieną kartą improvizuoju. Ir supjaustom nedideliom pailgom juostelėm. Agurką. Ir atidedu į šoną. Tuomet supjaustome svogūno laiškus. Jeigu šaltibarščius iš vakaro, pavyzdžiui, ruošiate, tai bent jau svogūnus tada dėkite tą pačią būtent dieną, kai valgysit, todėl kad gali tiesiog nuo svogūnų prarūkti. Agurkus sumaišau su svogūnais ir šiek tiek svogūnų dėsiu ir į blenderiavimo indą. Kokteilinę, kad tolygiai išplaktų man viską. Taip, tada neįsivaizduoju šaltibarščių be rūkštelės, tai tam galite naudoti citriną, laimą, obolių sultis, vyno actą. Tai aš turiu truputį balto vyno acto šaukštelį, nes turi jaustis tas tokios, ta lengva tokia rūkštelė duoda papildomos gaivos. Tada dar vienas iš tų ingredientų, ko nelabai kas deda, tai yra grietinėlė. Tai grietinėlis reikėtų kokios vienos ketvirtosios dalies. Ir riebaus kefyro. Ir kažkiek tai dar papuošimui kefyro paliksiu. Kad tą masę mes truputį permaišytume ir kad jinai būtų dviejų spalvų. Įberiu juodųjų pipirų, druskos. Tada krapų šiek tiek supjaustome ir paliksime papuošimui, o kitą dalį įdėsime į kokteilinę. Taip, truputį krapų ir paskutinis ingredientas, būtent skystas, ir ilgą laiką aš labai juokiausi žmonių, kurie sako, aš iš šaltibarščius pilu būtent mineralinį vandenį. Bet kaip pat pabandžiau, tai nuo šiol nesijuokiu. Nes iš tikrųjų duoda papildomą tokio gaivumą ir tas mineralinis vanduo, būtent su angliarūkšte,
juos padaro kažkodėl tai žymiai gaivesnius. Taip ir tada mineralinio vandens. Ir prieš plakant vos dar cukraus, nes reikia subalansuoti rūgšties, druskos ir cukraus būtent santykį. Taip, ir dedu jau paruoštų, nereikia rūpintis, jeigu ruošite įprastus šaltibarščius, nereikia rūpintis jų tarkavimu ir aišku prieš tai virimu, nes viskas yra padaryta už jūs. Tai dedame 4 kokius gerus šaukštus tarkuotų virtų šaltibarščių burokėlių. Taip, viskas ir plakam labai trumpai. Ir skonio linija turi ir kitų produktų, tai yra burokėlių karpačio, kurį galite pasinaudoti ir pagaminti, pavyzdžiui, su ožkos sūriu arba coleslaw salotas, kurios puikiai tinka prie griliaus patiekalų. Taip, ir dabar aš turiu čia pamaišyti ir... Bet nepamirškite, kad visi ingredientai turi būti prieš tai palaikyti šaldytuvę. Galite keliom minutėm dar įdėti net į šaldymo kamerą. Viskas. Šaltibarščiai atrodo paruošti, bet prie jų mes paruošime labai skanes ne bulves, kaip įprasta, o briošinės plandelės su česnaku ir alyvuogių aliejų ir krapais. Ant griliaus mes iškepsime 1-2. Ir, aišku, reikia nepamiršti dar vieno ingrediento, svarbaus, tai yra obulio. Ir sutrinam obulį iš visų pusių. Tik labai svarbu, obulis turi būti saldžiarūkštis ir labiau į rūkštelę, ne saldus. Dabar į indelį, kur serviruosite šaltibarščius, dedu obulio, dedu agurkų ir svogūnų. Prieš pat užpilsime jau, bet prieš tai dabar noriu greitai paruošti bandeles. Briošinės bandelės, švelnaus ypatingo skonio. Jeigu, aišku, mėgstate tikrus tokius skanius mėsainius, tai jos nuostabiai tinka jiem, bet... Taip pat tinka prie šios mano ypatingos šaltibarščių sriubos. Tai tiesiog perpilkite per pusę ir apskrūdinkite. Taip, jau matot, jos jau yra įpjautos, tai tiesiog pabaigsiu jas pjauti. Ir dabar ant bandelių užpurkščiu gero kokybiško alyvuogių aliejaus. Purškiu tik tai bandelės vidinę pusę. Ir dedu bandelės. Pradžioj dedu tą pusę, kuri yra be aliejaus, ir tada apversim aliejaus. Dabar česnaką susmulkinam. Tai. Ir kadangi labai minkšta bandelė, traški nors minkšta, tai mes ant jos, ant viršaus užbarstysime krapų ir česnako jau būtent su pjaustyto. Taip, ir sumaišau su krapais. Tai, jokiais būdais neperkepkit. Naudoju mažą grilių, todėl kad esu vienas gamtoje ir šitą grilių jūs galite pasistatyti tiesiog į bagažinę ir atsivežti. Tai tarnauja tada, kada turite nedaug vietos ir esate maža kompanija. Tai viskas, bičiuliai, atsidarau savo Big Green Egg'ą ir štai. Ai, bandelė viena. Štai. Ir dabar ant karštų bandelių dar turite uždėti būtent mūsų šiuos pabarstukus, krapų ir česnako. Ir vos vienai minutai vieną ant kitos sudėsiu, kad tas česnako eteriniai aliejai ir krapų eteriniai aliejai įsigertų į visą būtent bandelės paviršių. Viskas, bičiuliai, viskas yra paruošta, beliko paserviruoti. Ir supilam ant mūsų obolių ir agurkų salotų. Viskas, bičiuliai, šiek tiek juodų pipirų ir, aišku, dar kokie šaltibarščiai be kiaušinio. Ir išvirkite kiaušinį, kad viduje dar būtų skystas, todėl kad ypatingai skanu valgyti šiuos šaltibarščius ir su šita duona ir kabinti su kiaušinio triniu. Nu, paskutinis akcentas ir dar šiek tiek ant kiaušinio. Štai, bičiuliai, kokie šaltibarščiai tiršti. Aš neįsivaizduoju skistų šaltibarščių, bet jeigu jūs mėgstate skistų šaltibarščius, tiesiog įpilkite daugiau mineralinio vandens. Ir jie va, net burbuliuoja būtent nuo mineralinio vandens. Svarbu, kad būtų šalti.
Ir tas papildomas ant viršaus susidaro putos ir kvapni brioš bandelė su česnaku. Ir paslaptingas, labai traškus. Ir šaltibarščiam priduoda tokios papildomos gaivos, būtent obuolys. Bičiuli, pasigaminkit ir nepamirškit, kad šią vasarą aš jums dovanoju Alfas vienas gamtoje knygą išragauti vasarą. Įvairiausių patiekalų jūsų namų ir lauko iškilo. Sekite šią nuorodą čia arba tiesiog užeikite vmgonline.lt, kur šią knygą galite vartyti nemokamai, nesvarbu kur būtumėt. O taip pat, žinau, kad ieškosite paparčio žiedo, aš turiu jums geresnį pasiūlymą ne ieškoti paparčio žiedo, o rasti štai šį prabangų laikrodį Fitbit, kuris ne tik skaičiuoja jūsų žingsnius, ką ir daugelis gal laikrodžių daro, bet jis ypatingas tuo, kad galite sekti savo miego, mitybos, aktyvumo ir streso rodiklius. Ką jums reikia daryti? Tiesiog šierinkit, dalinkite šią laidą ant savo sienos, rašykite man klausimą ir gal būtent jūs ir vyras, ir moteris laimės šį būtent laikrodį, todėl kad turime du vasaros pabaigoje. Tai sėkmės jums ir gražių joninių. Taip, ir supjaustau tokiais nedideliais šiaudeliais. Šaltibarščius galite pjausti, oi, ir supjaustau nedideliom pailgom juosteliom.